Sveiki visi susirinkę, esu Rydis Kazlauskas, Žalgiris TV laidų vedėjas ir žmogaus šalia manęs niekada ir niekada nereikės pristatinėti, kadangi jūs puikiai pažįstate, kad tai yra Gintaras Krapikas, mūsų komandos dabartinis. Šiuo metu vyriausiasis treneris laikinai einantis šias pareigas ir pavaduojantis Kazį Maksvytį, kol jis dirba su rinktine. Ir aišku, mes su treneriu Gintaru, kaip ir anonsavome, pakalbėsime apie pasiruošimo sezonui. Ir po to, kai jau praeisime tą visą pagrindinę dalį, aš labai kviesiu užduoti jūs klausimus. Ir mes turime autoriams. Čiak. Viskas, ar čia būtų tvarkoje, ar ne. Į mane žiūri garsistas ir sako, tai va. Žodžiu, mes turėsime prizų klausimų autoriams, tai labai raginam jūs ir be prizų klausti, bet jeigu klausimai bus geri, su trenerio pagalba mes trenerį pabandysim išrinkti tuos kelis. Tai sveiki trenerį. Labą vakarą visiems. Kaip jūs jaučiatės jau prasidėjus, oficialiai jau tikrai prasidėjus Žalgirio pasiruošimui, pirmoji treniruotė, ne tik pirmoji, bet ir antroji jau buvo surengta. Gal galit labai trumpai papasakot, ką šiandien komanda spėjo nuveikti per tą pirmą oficialią treniruotę? Na, šiaip pasakysiu, kad norėjom visą pasiruošimą pradėti truputį anksčiau, jau pereitą savaitę, bet porą sąlygų, kurios mum neleido to padaryti, tai kad iš tikrųjų trūksta eilės žaidėjų mūsų gretose visų pateisinamų priežastim, ar tai būtų Lietuvos rinktiniai dalis jų, nekalbant, kad vyr treneris ir mūsų treneris Kautas Evaldas taip pat, bet ir Amerikos rinktinė TC Kanava žaidžia ir Roland Schmitz už Latvijos rinktinę, taip kad trūksta žaidėjų ir kai jų yra mažiau, reiškia tas kiekvienos treniruotės intensyvumas tiem pagrindiniam žaidėjam gaunasi didelis ir pagalvojom, kad to laiko pakaks ir jeigu ir pradėsim truputį vėliau. Ir galvojom, kad vis tik tai atskridus amerikiečiam reikia pažymėti, kad ne vienas iš jų nepametė važiuodamas aerouostą paso, ne vienam iš jų nemirė joks giminaitis, kaip dažnai atsitinka užsieniečiam prieš atskrendant, jie stengiasi vis kaip nors tą porą treitą dienelių dar laimėti ir atvykti, ko galima vėliau, žinodami, kad na, tas pats pasiruošimas profesionaliam sportininkui nėra lengvas. Tos treniruotės būna tikrai intensyvios, jų būna žymiai daugiau negu paskui, kai prasideda sezonas, kur faktiškai būna tik tai po vieną treniruotę dienos metu, dabar pasiruošimo metu jų yra po dvi ir jos yra tiek apimtim, tiek intensyvumu jos yra ir ilgesnės, ir intensyvesnės, taip kad jie stengiasi, o šitie abu kartu ir tokie, na, sakykim, kai pamačiau pirmadienį ryte, jie atvažiavo tik sekmadienį, net nepavargusiais veidais ir nesurūgusiais veidais, tiesiog savo noro atėjo pasižiūrėti, pasisveikinti su tais, kas jau darbavosi individualiai, nes lietuvių daugelis, kurie buvo likę, jau ir nuo pereito savaitės dirbom individualiai, tiek su rengimo treneriais, tiek pagrindę su Tautvidu Saboniu pasiprašydami laiko. Taip kad pradėjom truputį vėliau, bet galvojom, kad pakanka laiko ir praėjo medicininę, pirmadienį praėjo visą medicininį patikrinimą ir antradienį turėjo atlikti visi yra specialūs fizinio pasiruošimo testai, kurie mums yra labai informatyvūs, kokiam stovi atvažiavę sportininkai, reguliuojant treniruočių krūvius, kiek galima duoti, nes jeigu tu visai neparuoštam kūnui uždėsi didžiulį, na, intensyvų krūvį, jie paprasčiausiai neatlaikys. Taip kad gaila, kad vieno labai svarbaus testo dar nepavyko padaryti, nes atsisakė aparatūrą, bet tą irgi atliksim. O šiandieną, jau kaip rytį ir minėjai, jau antra treniruotė, bet abi jos priklauso fizinio rengimo treneriams, šiandieną pilna diena, o nuo rytojaus jau pradėsim skaidyti tokią miksuot, vieną treniruotės ryte dalį kondicijos treneriai, vieną dalį mes individualiai paskirstę gynėjus ir didelius atskirai ir vakare lygiai taip pat dalis fizinio rengimo treniruotės ir dalis jau 5-5 supažindinant jau su taip, ką mes norėsime žaisti, tuo labiau, kad, na, kai buvom planavę truputį anksčiau pradėti
pasiruošimą, taip ir rungtynes buvom paplanavę pradėti palyginus anksti, o kai pradėjome truputį vėliau, tai neužilgo ir pirmos kontrolinės rungtynės, taip kad norisi joms irgi šiek tiek pasiruošti. Be abejo, kad tai nebus pagrindinis tikslas tos rungtynės, bet nors šiek tiek, kad žaidėjai kažką bendrai žinoti norisi padaryti, tai va dėl to jau ir nuo rytojaus pradedam miksuoti tiek krepšinį, tiek fizinį rengimą. Treneri, aš turiu tokį klausimą, visiškai dabar iš oro aš jį taip savo galvoje atradau. Per jūsų trenerio karjerą, nesvarbu, ar buvo asistentas, ar vyriausias treneris, ar yra buvę tokių žaidėjų, kurie į pirmąją treniruočių stovyklą atvažiuotų apverktinos, tragiškos sportinės formos, kad jums treneriams būtų reikėję susiimti už galvų? Na, noriu pasakyti, kadangi jau tikrai tokį ilgesnį laiko tarpą dirbu, ar tai asistento, ar trenerių, sakykim, trenerių dirbu ilgokai, be abejo, kad yra buvę ir Žalgirio komandoje, tik tai labai džiugu, kad tai buvo senai. Dabar paskutiniais metais arba metų metais jau vis tik tai žaidėjai yra žymiai sąmoningesni, yra ir jiems galimybių kitokių, kur yra labai daug siūlomų stovyklų, labai daug fizinio rengimo trenerių, kurie siūlo savo paslaugas. Ir be abejo, jos yra kažkiek tai mokomas, bet kadangi žaidėjai žino, kad jeigu aš vasarą kažkiek skirsiu tiek poilsiui, tiek savo kūnui ir savo meistriškumui, tai man paskui tai apsimokės pasirašant geresnės vertės kontraktą. Taip, kad paskutiniais eilę metų jau tikrai nėra buvę taip, kad atvažiuotų apgailėtinių. Taip, atvažiuoja kartais, na, matosi nesportavę, bent jau nelakstę, bet kad taip reiktų numesti labai daug kilogramų, tai jau labai senai nėra buvę. Bet kai buvo tokių atvejų, tai ką jūs pamatydavote, žaidėjas persirengė ir pilvukas išlindęs jau toks povasarinis, ar ne? Yra buvo tokių bairių? Yra buvę taip. Ar čia paėmė už šono, kad čia yra ne maikutė, o yra gelbėjimo ratas jau ir toks pilnai pripūstas. Taip, kad yra buvę ypatingai, sakau, kur, na, anksčiau tų galimybių Žalgiris neturėjo pasirašyti tikrai labai žinomų ir aukšto jau patikrintų užsieniečių, kurie jau matėm, kaip šiemet, daleiskim vis tiek, galvoju, kad pasirašėm tikrai aukštam lygį jau žaidžiusių žaidėjus, kurie jau žino, ką tai reiškia žaisti Eurolygų ir kaip reikia atrodyti ir kokį kūną reikia turėti. O anksčiau tai, na, žinojom, kad yra geras žaidėjas, bet ir paskutiniais metais galbūt nežaidė, o kai atvažiuoja, kaip sakai, tai kai nusirengia, tai o. Gerai, treneri, jūs pirmą klausimą taip labai išsamei atsakėt ir beveik viską jau papasakot, ką norėjau dar paklausti apie tas pirmasis draugiškas rungtynes, bet dar labai įdomu, kad Žalgiris, kaip ir sakėt pats, kaip mes visi žinom, neturi eilė žaidėjų, kokios sudėties mes tą Žalgirį išvysim tose pirmose draugiškose rungtynėse. Čia, aišku, bus labai svarbus ir jaunimo komandos pagalbos faktorius, ar ne? Kiek planuojat integruoti į treniruotes tų jaunų žaidėjų, kad būtų pilnavertės treniruotės? Na, dabar turim 7 žaidėjus tie, kurie ir bus jau sezono metu pilni komandos nariai, reiškia iš mūsų antrinės, iš mūsų dublerinės komandos imsime mažiausiai 5, o tai ir 6 žaidėjus, kad turėti 12, o tai ir vieną pakeitimui, ar ten kas nors atsitinka, ar šiaip, daleiskim, Mantas Kalnietis, kur truputį vyresnis, kur krūviai per dideli, truputį jam treniruotės metu dažniau pakeisti, kad būtų kažkoks tai žaidėjas, taip kad paimsime iš savo dublerinės komandos ir aš galvoju, kad reikia suprasti, kad daleiskim, jų buvimas, jų roliai pasiruošime bus labai svarbi, nes vis tik jūs įsivaizduokit, kad dabar, kad Evansas greitai įeitų formą, jis yra aukštesnio meistriškumo negu, sakykim, na, mūsų kiti gynėjai. Ir jeigu jisai negaus spaudimo, jeigu jisai jo niekas nespaus ir jo tiesiog neprovokuos, net kartais baudą padarant, jisai labai ilgai užtruks, kol įeis į formą. Reiškia, mūsų jaunesnių žaidėjų tikslas yra tiesiog įsikasti jam į koją, nepaleisti, kad jį provokuoti į jo, kuo galima, geresnę formą.
kad kamuolį valdytų užtikrinčiau, kad tą kamuolį jisai slėptų, kad jis būtų visada atakuojamas, kad jis jau jaustųsi tokiose sąlygose, kurios plus minus bus, kai prasidės rimtos kovos ir tai jį žymiai greičiau įves į formą. Ir tai liečia ir kitus mūsų pagrindinės komandos žaidėjus. Kalbant apie Keenaną Evansą, jau šiek tiek perinam per tą tokį sudėties perbėgimą, ko nekalbėjome prieš savaitę, kai rašinėjome tinklalaidę. Mes aptarėme Igną Brazdeikį, labai daug jam pagirų ir šiaip yra skiriama už jo pasirodymo rinktiniai, bet apie Keenaną Evansą dar taip ir nekalbėjom. Treneri, jeigu jums taip reikėtų pristatyti, kokį žaidėją dabar gavo Kauno Žalgiris, įsigydamas Keenaną Evansą? Ir kitas klausimas, ar mes neuždedam per daug atsakomybės ant jo pečių, nes dabar atrodo kartais jis toks kaip mesijas. Nu, kas ten bebūtų, Keenanas mūsų ištrauks. Ar kaip jūs galite pakomentuoti šią situaciją? Na, mes lietuviai bendrai tokius viduriuko pas mus retai būna, arba būna labai gerai, arba labai blogai. Kaip ir sakai, dabar, ne, jis ne mesijas, jis vienas nieko neištrauks. Bet jisai be abejo turi tą lygį, kuris jam suteiktų komandą vesti į priekį, ko mums pereitais metais nežmoniškai trūkom. Mes neturėjom, kas mus vestų į priekį. O jisai gali ir žaidėjas sužaisti individualiai, labai stiprus, taip puikiai jaučiasi greitam polime arba greitesnėje atakoje, būdamas ir jaunas, ir iš tikrųjų labai atletiškas. Taip, lygiai taip pat mokantis apsižaisti prie labai populiarios dabar tos all switch, kai visi penki keičiasi ginamaisiais, labai agresyviai moka užatakuoti aukštą žmogų, įeiti ir užbaigti fiziškai stiprus ir atletiškas žaidėjas. Taip, jisai turi visas savybes, kur mes tikrai labai tikimės, kad jis mus bus tikras mūsų vedlys, kad jam mes tikrai didelę rolę uždedame, bet tai buvo jo į čia ateimo tikslas. Jis didesnės rolės ir norėjo. Jisai neieškojo praktiškai labai daug kitų arba nesvarstė kitų pasiūlymų, jis palyginus, kai mes pradėjom pilną tą, na, ne tai, kad sužinoja, bet matydami, kad jis dar yra pasiekiamas ir pradėjom siūlyti jam sutartį, jisai labai anksti susidomėjo, nes žinojo, kad tikrai turės didelę rolę komandoje, kurios jam pereitais metais žaidžiant Makabio komandoje truputį pritrūko, nes tikrai aplinkui buvo tiek daug konkurencijos tokia stipri ir individualiai galinga Tel Avivo Makabi komanda, kad, na, jiem paprasčiausiai vieno kamulio buvo mažai ir Evansas, galvoju, šiek tiek na, pasislėpė tarp kitų ir neturėjo tos galimybės. O dabar jis tos galimybės ieškojo ir jis pats supranta, kad tos galimybės ieškodamas, supranta, kad tai gali būti jo lūžio metai, kad jis gali tikrai, na, paimti ir komandą ir vesti ją į priekį ir parodyti, kokio lygio žaidėjas jis yra pilnai. Taip, arba, na, arba nepavykt, kas būtų labai graudu. Mm.